O šiandien mes su jumis gaminsime strawberry martini. Sveiki visi, čia Aistis iš barmenas.lt ir šiandien mes esame gamtos apsuptyje, nes svečiuose turime Liną iš apželdinimo kursų Geltonas Karutis. Labas, Lina. Labas. Kaip laikaisi? Puikiai, vasara. Fantastika. Tai ar žinai, ką mes šiandien su tavim darysime? Aha. Ir kągi? Tikriausiai braškinį kažkokį gėrimą ypatingą. Taip, tikrai. Šiandien gaminsime su jumis žiūrovai ir aš tave, Lina, išmokysiu pasidaryti braškinį martinį. Tam, be abejo, mums reikės šviežių braškių, didelio puodo, degtinės, cukraus sirupo ir laimo. Be abejo, ledukų, kaip visada žinote, martinis stiklinės ir šeikerio, nes šį kokteilį plaksime. Taigi, ar pasiruošus, Lina? Labai. Tai tu viską karto, ką aš darysiu ir taip geriausiai yra išmokti. Gerai. Tai pirmiausiai imame mūsų martinį stiklinę ir dedame pilną ledukų. Dedame ledukų tam, kad stiklinė labiau atšaltų. Tą darome. Puiku. Ir dabar viską darysime į mūsų kitą stiklinę. Pirmiausiai be abejo imame keletą braškių, šviežių braškių. Ir metame į stiklinę. Galima netgi tris iš tikrųjų imti. Turime daug. Daug prisiauginam. Daug prisiauginam. Antras ingredientas yra cukraus sirupas. Cukraus sirupo pilame 15 ml. Opa. Ir ant braškių. Taip, įpylėme. Trečias ingredientas yra šviežias laimas. Jo, mes taip pat spausime 15 ml. Šaulina. Tokio aparatus ar niekada niekada. Nu va, pirmas kartas bus. Puiku, fantastika. O, man patiko. Geras, labai lengva su juo spausti laimą. Taip, tai dabar turime braškių, cukraus sirupo ir laimo sulčių. Pilame vieną pagrindinių ingredientų po braškių degtinę. Pilame 50 ml. Opa. Prašau. Čia biškį mažiau buvo dar truputį da pilt. Ok, puiku. Fantastika. Ir dabar mums viską reikia sutrinti. Sutrinam braškę su visais likusiais ingredientais. Opa. Prašau, Lina. Ar tam būtinas kažkoks specialus įrankis? Ne, jeigu namuos yra kažkoks tai patogus trinti daiktas, kočielas, nežinau ar tiks. Bulvių trintuvė, jinai dažniausiai per didelė būna. Teoriškai tiktų, bet praktiškai, nu, žiūrint kokio dydžio. O kaip stipriai reikia? Labai reikia nuoširdžiai sutrinti ar daug jo, maš? Kad išsispaustų sultys. Tai viskas gerai pas tave čia sutrinta. Ir dabar belieka dėti ledo. Ledo dedame daug. Pilna stiklinė. Prašau. Puiku. Puiku. Labai vasariškai. Liuks. Nu, ir dabar linksmoji dalis. Imk šeikerį. Okay. Dabar daryk, ką aš darau. Uždėk ant stiklinės. Trinktelk per viršų. Dabar laikyk abi dvi dalis. Pasisukam vienas į kitą. Ir plakam. Plak per ilgį, kad taip ne barškutis būtų. Jo, tu šypsena, visi žiūrovai mano žino, kad ta... Jo, su energija, su gera nuotaika, be abejo. Opa. Ok, manau, kad mūsų koktylis išsiplakė. Dabar laikom šeikerį į apačią. Apkabinam. Čia nais paimk su ranka. Čia viršų šeikerio. Viršų. Pakotai, kaip mano pirštai prie pat viršaus. Ir trinktelnam. O, kaip lengvai atsidarė. Ok, dabar imsim strenerį, koštuvą, ledukus išsipilam atgal ir supilame kokteilį į taurę. Sakyčiau, labai geras toks sodo vakarėlio užsiėmimas, veikla. Tikrai labai nebloga, labai netgi gera.
karštą vasaros dieną kaip šiandien. Prašau, uždėsiu tą trenerį ir išpilk į stiklinę. Į tą jo martinį. Patrauksiu, kad netrukdytų. O kaip bėga. Kaip fainai. Jėga. Atrodo, iš tikrųjų labai gaiviai. Tai toks iš tikrųjų ir bus. Ok, dabar imam dar braškę. Ir su ta braškė papuošiam kokteilį. Labai siūlau imti su jo pačią gražiausią, su žaliais lapukais, kad gražiau būtų. Galbūt nereik labai didelės, kad nebūtų. Tai ne. Ok, tai ką, Lina, turim kokteilį. Pagaminta visi, Lina, skanaus. Geros vasaros. Jeigu jums patiko šitas video, tai sekite mūsų kokteilių baras namuose Facebook'e arba Barmenas LT YouTube kanale. Taip pat pasidalinkite šio video su savo draugais, jeigu manote, kad ir jiems reiktų išmokti skanių kokteilių. Ir mes dar su jumis pagaminsime ne vieną skanų kokteilį. O jeigu jūs norėtumėt, kad jūsų namų aplinka kiemas atrodytų lygiai taip pat gražiai ir stilingai, tai kviečiu apsilankyti www.geltonaskarutis.lt apželdinimo kursuose. Susitiksime po 2 savaičių. Gyvenkite su skoniu!